labas vakaras, su jumis sveikinasi komentatorius Vilhelmas Bladykas. Sveiki atvykę į Šiaulius, Saulės miestą, BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Paskutinis jį pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos. Netrukusioje susikaus Šiaulių ir Vilniaus ryto krepšininkai. Dvi komandai kuklę rotaciją turėjo Panevėžio komanda. Bendžius pašaugino varžovą, arčiau krepšio, aukšto trajektorija, paleistas kamuolys Mazarčiomui Parachovskiui. Žmogus, kuris geriausiai lygoje kovoja dėl atšokusių kamuolių, o čia Eimantas Bendžius kol kas daugiausiai problemų daro. Nesiryžo iki galo žaisti Antanas Udras, galbūt ir gerai pasielgė. Renka solidžius skaičius puldami, Evaldas Šaulys, 3 taškai. Kabenui, dabar tenka skuosti iš visų jėgų į gynybą. Stipčevičius iš toli bingo, 3 taškai, rytas žaklų dar neturi. Stipčevičius, 3 taškai, na visiškai. Echodas. Čia 2 taškai su pražanga yra įskaityti nei prieš Artiomą Parachovskį. Dabar žaidimas jau kitoje aikštės pusėje. Arnas Butkevičius, Dzūkija, 66-53. Užmestas kamuolys čia Martynui Echodui. Bent jau kol kas, na, gražiausias. Bet šis užsižiopsojo, Nihemas perėmė kamuolį iš pokrepšio 2.49. Perdavimas Bowenui, palei galinę liniją iš viršaus, Edrikas Bowenas. Labai gražus epizodas. Artiomas Parachovskis. Net keli žmonės prie jo, bet tai nesutrukdo. Artiomui Timas tikslo nepasakė, tad nuaidėjus. Antrojo kėlinio sirenai. 36-59 šiauliečiai atsilieka. Vilniaus rytas turi solidų pranašumą. Ir pirmauja būti 12 taškų skirtumų. Iš toli. Renkto daugiau į 16. Naudikmo balų rinko Butkevičius, o čia Karolis Lukošiūras, 3 taškai. Butkevičius tarsi amerikietiško futbolo žaidėjas per visą aikštę ir čia Margiris Normantas iš pokrepčio. Des rytui, bet iš tų sekundžių lieka klaida iš viršaus, Kristupo Žemaitis. Jis nėra tikslus, bet kaip, o, dieve, dieve. Pabandė į grūtį, įkrauti kamuolį iš viršaus ir Vydis po netikslios vaudos, bet tiek pritrūko šuolio. Vėliau Eimantas Bendžius. Echodas atsistumė Bowleną ir grūda kamuolį iš viršaus. Dabar Martynas Echodas nebuvo. Galų gale perima kamuolį Šiauliai. Pasisekė aikštės šeimininkams. Čia Arminas Urbutis nepavyko įkrauti kamuolio. Vėliau 2 taškai su pražanga. Nihemas meta iš toli ir dar kartą ir vėl pataiko. Ir pačiam žaidėjui bent jau trumpam pabūti aikštėje, galbūt pavyktų pelnyti taškus, čia Tubutis pasižymė, čius 4 sekundės, atakuoja krepšį nuo lentos. Sutriuškinti šiauliečiai, na, pritrūko tiesiog sėkmės nusiteikimo. Antanas Sireika dabar šnekučiuojasi su Dainiumi Adomaičiu. 117-82, tokie skaičiai švieslentėje pasibaigus rungtynėms Saulės mieste. Mūsų transliacija iš Šiaulių taip pat pamažu baiginėjasi. Šias rungtynes jums padėjo stebėti.